Labai diena. Taigi Švedija viena iš šalių, kuri ėmėsi teisinių veiksmų, teisinio bandymo surasti kaltininkus, na šiuo atveju matyti, surasti įrodymus ir vienaip ar kitaip nubausti. Rusija, kokią reikšmę turi tai, kad apskritai vis daugiau šalių nusprendžia tokių veiksmų imtis, link kur tai gali nuvesti? Tai yra be galo svarbu. Pirmiausia, tai yra reikšminga teisinė prasme ir taip pat solidarumo, lygybės, vienybės siekiant atsakomybės už šių žiaurių nusikaltimų aukoms, būtent jų atžvilgių įgyvendinimo prasme. Tai teisinė prasme, kaip ir buvo minėta, mes šiuo atveju kalbame ne teisiškai, bet tam tikrą universalią jurisdikciją, bet kalbant populiariai, tai teisti už šios nusikaltimus, tirti juos, tai yra bendras visų valstybių interesas. Ir todėl tarptautinis baudžiamasis teismas Hagoje tikrai nėra vienintelė institucija. Reikia nepamiršti, kad Ukraina yra ta valstybė, kuri šiuo metu daro didįjį darbą, ant jos pečių griūna didžioji našta, na ir tuo darbu turi būti dalyjamas. Tai štai tiek Švedija, tiek Lietuva, Lenkija, pavyzdžiui, Europos Sąjungos per tokį Eurojustą, Eurojust instituciją teisinio bendradarbiavimo rėmose daro viską, kad būtų derinami veiksmai, pastangos, būtent renkant įrodymus, apklausiant liudytojus, aukas, vertimas ir įvairi tokia analitinė, operacinė pagalba. Tai yra testinis darbas, kuris reikalauja begalinių žmogiškųjų išteklių ir finansinių resursų. Na ir štai tikrai kiekvienos valstybės dalyvavimas yra be galo svarbus. O kokie tie įrodymai ir gali būti pakankami tokiose bylose, tokiose situacijose, nes štai ir, tarkime, Bučios atveju Rusija neigia nusikaltimus, bet yra, sakykime, ir palidovinių nuotraukų, rodančių jos skleidžiamą melą. Tai kokie tie įrodymai yra pakankamai svarūs, kas nulemia jų svarumą? Įrodymų yra visa paletė, tai yra tiek video medžiaga, tiek tai, ką fiksuoja pirmiausiai, tai fiziškai ten yra ir arčiausia Ukrainos institucijos. Aš visiškai suprantu, kad turbūt nemažai daliai atrodytų ir norėtųsi, kad vien tų kraupių vaizdų, kurie nuskrėjo per pasaulį pagrindų, jau tarsi atrodytų, kad galėtų būti išduodami arešto orderiai. Na, bet teisės prasme reikalinga vis tik kiekvieną tą mirusiojo kūną įvertinti, nustatyti, įrodyti priežastinius ryšius, toliau genocidą įrodyti, dar ir tiesioginį tyčią išnaikinti tam tikrą, pavyzdžiui, žmonių grupę. Taip, kad to darbo tikrai esama, tai vat prie tų įrodymų yra ir tarptautinių organizacijų įrodymai ir nevyriausybinių organizacijų įrodymai ir tie įrodymai, kurie yra liudytojų liudijimai, aukų, būtent video medžiaga ir nepriklausomos žiniasklaidos medžiaga, visi jie yra patikimi ir tikrai norėtųsi, kad na, tiesiog būtų jais užverstas tiek tarptautinis baudžiamasis teismas, tiek tos institucijos ir teismai, kurie nacionaliniu lygmeniu įgyvendins jurisdikcijas. Reikia nepamiršti, kad tik tai tie vadinamieji top tokie svarbiausi nusikaltėliai dažniausiai patenka į baudžiamojo teismo tarptautinio akiratį, o istoriškai nemažai tų, sakykime, mažiau svarbių asmenų buvo teisiami nacionaliniuose teismuose. Tai yra labai svarbu siekiant to, kad na, tas tarptautinis teisingumas jis neteitų per vėlai ir kad nebūtų taip, kad jis įgyvendintas nepakankamai, o priešingai, kad šitoj beprecedentinio žiaurumo situacijoje įeitų tai istorija, tas tyrimas kaip veiksmingas pavyzdys. Tai šiuo atveju, pavyzdžiui, Vladimiro Putino siuntimas į teismą, kad ir nacionaliniu lygiu, ar tai yra įmanoma praktikoje, ar visgi labiau išlieka tokia teorinė galimybė? Universalios jurisdikcijos logika, tai yra ta, kurie gyvendina valstybės, yra tokia, kad nepriklausomai nuo to, kad ne valstybės teritorijoje padaryta, ne jos piliečio ir ne dėl esminio valstybės intereso, vis tiek
tai yra tiek svarbus nusikaltimai tarptautiniai bendryjai, kad nacionalinės valstybės iš esmės turi teisę pradėti tyrimą. Na, bet aišku, praktikoje mes turime daug problemų, tai yra imunitetai, kuris, pavyzdžiui, negaliotų tarptautinėme baudžiamajame teisme. Kita problema yra teisimo už akių. Na, teoriškai tai yra negalima, bet šita beprecedentinė situacija kartais jo mokslininkus verčia kalbėti ir apie tai problema. Bet tikrai kitų asmenų atžvilgių nacionaliniuose teismuose teisingumo įgyvendinimas irgi greta tarptautinio baudžiamojo teismo arba greta specialiojo teismo, jeigu jisai būtų pavyktų jį steigti už agresijos nusikaltimą visais tais lygmenimis, tas teisingumas turėtų būti įgyvendintas. Taip, jūs ir pati, kiek anksčiau paminėjote genocidą, tai yra, kad reiks rinkti įvairių įrodymų norint pagrįsti, kad tai, kas vyksta Ukrainoje, yra genocidas, bet kuriuo atveju, kad būtų lengviau suprasti pati tą sąvoką, genocidas, ką tai teisės požiūriu reiškia, ar galima sakyti, na, kad tai praktiškai aukščiausias nusikaltimo lygis? Tai yra viena iš kategorijų keturių nusikaltimų ir tie visi veiksmai, kuriuos mes matome, tai yra prievartavimai, asmenų prievartinis dingimas, šaudimas vaikų, žudimas civilių, ligoninių ir kitų civilių objektų, tai gali patekti po keliais nusikaltimais. Tai gali būti nusikaltimai žmogiškumui, karo nusikaltimai, ta prasme nesilaikoma skirimo karo ir civilių objektų ir proporcingumo ir nehumaniškas elgesys ir taip toliau. Genocidas išsiskiria tuo, kad reikia įrodyti tyčia tiesioginį tą veikimą ir norą išnaikinti sąmoningai tam tikrą asmenų grupę. Tai šiuo atveju matyti ukrainiečių pirmiausia, tai grupė yra tas taikinys. Tai vat esama praktikoje vis tik sunkumai įrodyti, bet net jeigu ir nepatektų po genocido sąvoką, kas jau panašu, kad tikrai pabučios įvykių labai priartėja prie tos realybės, tai pakanka kitų tarptautinių nusikaltimų, mano minėtų kategorijų, kad tie asmenys neišvengtų atsakomybės.